Kartą keturi smalsūs mokiniai - Aironas, Lukas, Elita ir Gabija - linksmai savo šnekučiavosi mokykloje. Kol staiga Aironas ėmė svarstyti, iš kur gauti žodelį ačiū. Kokia įdomi knyga, nieko nesuprantu. Iš kur gauti žodelį ačiū? Knygų neparašyta. Gal jūs vaikai žinot? Gal einam ieškoti žodelio ačiū? Einam! Vėsų rudens vakarą iš parduotuvės ėjo senelis su senele. Beidama senutė suklupo ir nebegalėjo atsikelti. Netoliese buvę vaikai pamatė, kad seneliams reikia pagalbos. Pribėgę padėjo seneliai atsistoti, o tuomet senelė tarė. Ačiū, vaikučiai. Prašom. Vaikai labai apsidžiaugė radę pirmąjį žodelį ačiū. Iš mokyklos grįžusios sesės nusprendė palsėti ir pažaisti savo kambaryje. Tėtis griežtas ir tvarkingas, netvarka jam nepatinka. Šitą tai per daug. Ar gaitas? Taip, tėti. Kas? Ar kvietėj tėti? Susitvarkykit kambarį. Nenoriu. Ateis už 5 minučių. Netrukus atėjo tėtis ir apsidžiaugė pamatęs tvarkingą kambarį. Jau 5 minutės jau priėjo. Susitvarkėm. Šaunuolės mergaitės. Ačiū jums labai. Valio! Kita rytą jos viską papasakojo savo draugams mokykloje. Aironai, mes suradom vieną ačiū. Kaip? Kur? Kada? Mūsų tėtis paprašė susitvarkyti kambarį. O kai susitvarkėm kambarį, tėtis pasakė ačiū. Šaunuolės mergaitės. Valiu. Pasibaigus pamokoms, vaikai laukė, kol grįš Armanda. Kas buvo? Kas pamečiau savo dantų? Kur? Parke. Kam tau reikia jo? Aš noriu, kad dantų kartėje atneštų pinigėlį. Vaikai nusprendžia padėti jį surasti. Mes kaip tik eisim į parką. Pabandysim surasti tą dantuką. Vyksta paieškos. Pamataka! Pamataka! Kas čia? Dantukas. Kokinojus. Armanda pametė dantuką. Jo! Vėdėm nešti Armandai. Armanda, mes suradom tavo dantuką. Ačiū. Prašom. Dabar man dantuką tai atveš pinigėlį. Mes suradom.
Apsidžiaugę, kad surado dantuką, nuskubėjo į parką. Suradę džiaugiasi dar vienu gautu žodeliu ačiū. Greitai prabėgo diena, atėjo laikas keliauti namo. Beidami sutiko išsigandusi turistą, kuris nerado kelio į Vilnių. Tiek daug gerų darbų padarė vaikai, neatsisakė ir jam padėti, tad čiupo žemėlapį ir paaiškino, kaip ten nuvykti. Vaikai džiaugiasi, kad taip lengvai surado šį žodelį ir suprato, koks jis svarbus. Vaikai!